Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Pagaliau. Pagaliau. Kaip tu gyvas? Labai puikiai. Labai džiaugiuosi. Toksai, vat nesuklystum pasakęs iš šonu, kad tu iš Kauno esi. Vat kažkoks, yra tokia, Kaunas mėgsta vat, tvarkingai, tamsiai, tai sportiškai spindys. Apsirengti. Jo, dabar tas toks žiemos laikotarpis, tai kažkaip vasarą leidžiu savo taip kažkaip o žiemą, tai jo labiau tas karantinas, tai... Bet tu visada madingas, tvarkingai pasitengsti. Nu, ar čia madingas, nu nežinau, aš kad svarbu jaustis gerai man pačiam, kad... Man pačiam tik to, dėl to madingumo tokio, tai nežinau. Kaip šiaip tavo nuotaikos karantino metu? Kaip tu gyveni, ką tu darai, kuom tu gyveni, nes dabar muzikantai koncertų neturi. Tai vieni sako, aš tai jau kūryboj, žinai, dabar pilnu. Tai čia jie tik meluoja, žinai. Nu, vat kaip yra iš tikrųjų. Jo, aš manau, kaip daugelis to šou, to muzikos pasaulio tų žmonių, tai jo, tas karantinas tai tikrai nedžiugina ir tie, kurie sako, kad o čia daugiau laiko kažkam gal daryt kažką, tai čia meluoja. Aš manau, nežinau, aišku, jeigu to laiko neturi, man to laiko, tai užtenka visada kažkam daryti, tai nežinau, dabar net per daug to laisvo laiko. Tai per daug? Per daug, jo, žinai, kaip. Bet klausyk, padeda kūrybai, nes ten būna, žinai, kažkas sako, o blemba, visai neturiu laiko per koncertus ten prisėsti prie kompo ar dar kažkur, ar prie ten savo kažkokio tai, nežinau, ten knygelės rašytis dainų tekstus. Noro tam yra, kūrybai, tai... nes įkvėpimų nėra. Jo, va tas, žinai, irgi tas sako, čia va, kad užimta, nėra nieko laiko daryt, viską darau, nėra kada kurt. Bet kai nieko nedarai, tai nėra iš ko kurt, žinai, toksai, nu, vėl, tai irgi turi būti tas vidurys toksai, žinai, kai jau labai nieko neveiki, tai tikrai neprisideda papildomai tas laiko, kad turi papildomą, bet kad jau geriau jį išnaudoti kažkaip ne visada, tai gaunasi. Šarūnas klausė, kodėl pasirinkai muzikos kelią, kas įkvėpia kurti muziką? Muzikos kelią, nu aš džiaugiuos gyvenime apskritai, kad turiu tokį dalyką kaip muzika, kaip kažkaip man tai nebūtų gyvenime ko siekto, žinai, tokios žmogus be svajonės, be to tikslo kažkaip, kur dirbi tiesiog tą darbą kažkokį, eini, gauni tą ilgą, ten kažką ir gyveni. Tai... Toksai viskas kažkokia. Ne, nu bet nu, toksai, žodžiu, man nenoriu aš tokio gyvenimo, man yra blogai ir aš, nu... toksai jausčiausi, žinai, prislėgtas ir kažkaip, tai va, muzika toks laisvas dalykas, visada man patiko, visada norėjau kalbėti garsiai, kažkaip, tai... O tatuiruotės dėl to yra, nes aš esu vieną intervo dainininko žiūrėjęs, jisai sako, aš prisidariau ant veido tatuškio, žinai, ant kaklo, kad niekada gyvenime manęs nepriimtų jokio ofisinį darbą. Kas čia yra? Statementas, noras taip išsivaduoti ar saviraiška? Oi, nu tai čia kiekvienu atveju gal yra taip kažkaip, žinai, unikaliai. Man visų pirma visą gyvenimą patiko labai ir aš norėjau daug turėti ir atsirado galimybė ir turėjau. Jo, dėl tų darbų tai... O ką reiškia atsirado galimybė? Draugas tatušnikas tavo, tatuiruoti šių meistras kažkas? Mes pradėjom bendradarbiausiu tatuiruočių salonu jau prieš daug laiko, senai jau tai va. Žmogus pradėjo mokintis daryti tatuiruotės ant tavęs? Ne, jau mokėjo. Pats būna darau irgi tatuiruotės ant savęs, mokinuosi. Tai rimtai? Jo, tai va toks irgi karantino tas vienas iš tų dalykų. Skauda tam? Skauda. Bet pats save skaudini. Nu, tai va. Malonu? Nemalonu, bet va, dažnai taip gyvenime yra ne vienas šito klausimo. O tai kaip atsiradai muzikoje? Tu atsimeni tą kartą, kaip ten, pavyzdžiui, pradėjai rašinėti pirmą gabalą? Kur jo, tai atsimenu, buvo, atsimenu. Pirmą gabalą įrašinėjom Jonavoj. Aš pradėjau tą muziką kurti Jonavoj, pas MTV tokį. Tiesiog nuvarėm su draugu, susirašėm, nuvarėm, įrašėm, nu, ir yra. Kaip į kažkokią tai studiją? Namuose studiją turėjo tokią pasidaręs, tai tuo metu pilnai užtekdavo. Kitai atrodo viskas, ne? Nu, studija gal ne kietai, bet tie žmonės atrodė kietai. Taip. Apie ką gabalas buvo, ar atsimenim? Oi, tai kaip visas lietuviškas tas repas senesnis apie gyvenimą. Buvo iš karto pripažinimas panų, žinai, nes taip dažniausiai būna, kai jau ten bičiai kažkokie tai repuoja, pakankamai nedidelis miestas Jonava yra. Tikrai visi žino, kieno čia daina. Nu, pas mus Jonavoj ten kažkaip tai palygint su kitais miestais, nu, kitur aišku irgi būdavo, bet Jonavoj tai daug, žinai, buvo tų žmonių, tų repuojančių, tų... Ai, čia toks tai jau. Kažkaip jau tos ir konkurencijos tokios pavadinkim, žinai, buvo daugiau, tai taip kažkaip, tai ne, to dėmesio, tai čia labiau nuo tada, kai atsirado tas Mad Money toksai pas mane, tas tau tai patinka, tokia daina tenai buvo. Tai iš Los Jonavos? Tu nuvažiavai į Kauną. Į Dos Kaunas. Dos Kaunas, jo. Ir Kaune prasidėjo tavo karjera visai, o didžioji? Taip galima sakyti?
Nu, tas, iš vis man tas žodis karjera, tas toks... Ne, nu, karjera tai yra, kai tu žinai. Aš tiesiog darau tą muziką ir gyvenu. Kai tu ir... karjera, kai muzikinė, nes tu, kai, žinai, pradedi gauti už konsus pinigus ir to nebereikia daugiau, ten, nežinau, užsiimti kitą veiklą, ten... Niekad gyvenime ir nedirbau, tai man tas... O iš ko tu, tai kas tave išlaikė? Tėvai? Muzika. Muzika visą laiką, nuo pradžių? Jo. Nuo kiek metų tu pats atsimeni pirmą algą savo? Nu... Nu, aš esu 2 mėnesius gyvenime dirbęs, vieną kartą dirbau senojui tenai, statybų kažkokiam dalyke, ir kitą kartą mėnesį laiko atidarinėjom Ermitažą prie Keskrovo, tai čia mano tos oficialios tokios algos, o šiaip tai iš tų koncertų irgi seniau, nu, tai ką ten gaudavai, žinai. Ne. Bet ar atsimeni pirmą algą? Ne. Bet tau pirdavo, ką tu nori, ten mama, ten man reikia naujų treningų, nu, okei. Okay. Ar būdavo nu, per kalėdas tik? Blamba, taip jo, pas mus nebuvo nieka ta šeima, kur tenai tų šaibų, tenai tų pinigų daug, žinai, čia ko tik nori, tą perka kažkaip jo, bet gal pas mane mama kompensuodama ar kažkaip tenai, tai būdavo į Kauną nuvarom ten kažką, žinai, nusižiūriu tenai Jordano treningus, ne, nu, tipo, ten, žinai, brangų neperka, bet mato, kad liūdnas, tai nuperka pat. O, mokėdavo išliūdėt. Nu, išliūdėt. Išprašyt. Jo, jo, jo. Geras. Edma klausė, kur dingo senasis Mad Money? Ar bandai prisitaikyti prie dabartinės rinkos, nes lyg atrodo, nebekuri iš savęs, o darai tai, ką reikia dirbtinai? Kur dingo? Tai čia, na, žinai, viskas dingsta. Būdavo kur dingo manifestas, pas mane prieš tai vadinosi taip tas seninis vardas, po to, kai pasikeitė į Mad Money, dabar jau yra kur dingo Mad Money. Tai Mad Money niekur nedingo, galiu pasakyti, viskas gerai, aš esu čia ir tos muzikos tikrai bus, dabar tik tai negalim paleisti, karantinas nori nusifilmuoti. Nėra naudos? Nėra naudos, jau neapsimoka. Tai bus pinigai, bus ir muzika. Man atvirai, aš to pasakysiu taip, man labiau dabar patinka, ką tu darai. Aš klausau tavo, nu va, važiuoju. Na, žiūrim, priklausau, apie ką tu kalbi, žinai, tai, nu, apie kokias tas dainas. Jo, visokios labai yra, tik tai manyje dar yra tas toksai, nu, ten yra tos gražios dainos, kur ten, žinai, produktas, kur aš vadinu, ir yra jau tenai, kur tas repas, žinai, tipo, bet mane visada būdavo žmonės, kaip suprantu, pasilgė to kūryba iš skausmo, žinai, pagrindė ir iš pykčio, tai iš to pykčio jau kaip ir nelikė, žinai, aš toksai nelabai ant ko ir pykstu pastaruoju metu, bet šiaip, nežinau, laikas, manau, sugrįžti ir aš esu ir parašęs ir tos tokio savo tos pozicijos, savo nuomonės tokio išsakymo, tokio, nežinau, labai čia abstraktu, bet žodžiu, niekur nedingo, viskas gerai ir tikrai išausim. Bet to, klausyk, kaip tu išsigydi tą pyktį savį, nes šiaip būna kartais pavydas, pyktis pagieža žmoguje ir iš to jisai vieni kūrė, kiti rašo. Jo, bet aš net neskaitau, kad reikia gydyt, nu, kad mini, pavydas kaip... pagieža tokie, tai jo gal ir... Bet nereikalingi dalykai. Nereikalingi, bet va tas pyktis, tai man... Nėra, kad nereikalingas dalykas, kaip tik, žinai, kai realizuoji toje muzikoje ar kažkur, dabar iš vis nei į salę negali nueit pasportuoti, nei nieko ir to tokio, žinai, kažkaip išsikrovimo norisi, tai va man per muziką labai puikiai eina, žinai, išsivalyti ir jau kaip ten atidirbęs jautiesi, nu net fiziškai atrodo pavargęs, žinai, taip, nu, išsikrauni kažkaip, taip. Relyvas. Ok, Karolina klausė tavęs. Sveikas, iš kur kilo pavadinimas Mad Money? Gal todėl, kad mėgsti pinigus? Esu tavo fanė ir sėkmės kuriant dainas. Jo, Mad Money, tai realiai kilo, anksčiau buvo manifestas ir manifesti, bet kilo, nes kaip jau leidau, tau tai patinka, tai nežinau, tuo metu buvo čia toksai kaip ironiškas dalykas, tas Mad Money, tai nu, taip yra ironiškai, kad nežinau, Mad tai iš vis kilia nuo Mad Max tokio dalyko. Jo, filmo, jo, ir žaidimo. Jo. Nu jo, ir žaidimo, ir filmo, o Money tai tipo ironiškai, čia yra, kad nu, iš tikrųjų ne. Man... Baisus babkis. Baisus, žiaurus. Žiauruminės babkis. Nu, tu bliam, čia atvažiavai su to lagaminu, aš netikėjau, netušęs čia. Negalėjau palikti. Tau su kalėdom. Šitą galvau, ne? Paklausyk, kai tu žiūri, pavyzdžiui, užsienio reperius, ypatingai tos, kurie labai greitai atsiranda, užsikuria, ir pagrindinis dalykas, kai iš ten... Ir labai greitai miršta. Iš rajono. Būna greit miršta ir jauni, jo apiplėšė juos, bet būna, taip, žinai, kur visus pinigus... pavadinkim taip, jis suinvestuoja ne į kažkokį ten nekilnojimo turtą, ar dar kažkur ten mokslas savo vaikams, ten, ar tėvų namus, prisiperka blizgučių. Čia cool yra investicija, ar nelabai? Kaip tu iš vis... Oi, čia... Show offas, pavyzdžiui, kaip tu? Jo, trūksta Lietuvoje? Dėl to... Lietuvoje, nežinau, nėra, aišku, tokio poreikio, žinai, nu,
Lietuva ir Amerika kitokie tie dalykai ir apskritai čia į tuos reperius, nu, reikėtų net konkrečių gal, žinai, pavyzdžių tų žmonių, bet jo, kai vien tik tai čeinu nusiperka, žinai, kad tipo, čia pafleksin, kad gerai atrodyt, tai, nu, ne, gerai te čeinai, nesakau, kad blogai, žinai, bet, nu, tipo, kai tu turi kitus dalykus, o, nu, čia, tipo, kaip va, pana Lietuva, žinai, važiuoja, truliku ir su Louis Vuitton atašė, žinai, nu, aišku, jinai yra netikra, bet, nu, still, jeigu jinai būtų tikra, nu, tai, nu, tai tu nepirk tos tašės, o nevažinėk truliku ir kažką, žinai, nu, tipo, jeigu gali sau leisti visą, žinai, pilną paketą, tai jo, bet tik tai, jeigu tą užsidėt dalyką, kad, tipo, čia kietai jo šiaip, tai savęs reikia visų pirma neapgaudinėti, žinai, tai, jo. Nežinau, čia kitus gali apgausi. Nes kitų neapgausi. Nu, kitus dar gali apgauti ar kažkaip, nežinau, bet savęs neapgausi ir jeigu tas matysi, žinai, dalykas, tai jaučias, nežinau, tas netikrumas. Kodėl normalūs lyriksai patapo popsuchos blevizgom? Negi tai, taip svarbu yra prisitaikyti prie bangos, negu išlaikyti ištikimybę savo. Pripažink, lyriksus apie narkotikus ir merginas sukuri daug lengviau negu apie realius išgyvenimus. Na, apie realius išgyvenimus lyriksus sukuri lengviau. Šiandien jau iškart paneigt galiu. Lemba, gali dar da skaityti? Ne, nu iš tikrųjų, kodėl lyriksas patapo blevizgom? Nes kažkas, manau, kad labiau mėgo, kaip tu gal kurdavai dar kažkokį tokį... Jo, supratau, aš dar buvo toliau, kad tipo netapai ištikimas. Ar tau svarbu pristaikyti prie bangos, negu išlikti ištikimam savo? Jo, tai va, dėl to išlikti ištikimam savo, tai aš visada išlieku ištikimas savo, aš realiai nesu sukūręs dainos tokios, kad tipo, čia padarom čia, kad čia paeis, žinai, kažką, nu, visą tikėsiu, kad paeis geriau ir kažką, ir vienos, kai būna labiau tokios, nežinau, platesnei auditorijai, tai ir tikės labiau, kad paeis negu kitos, bet sakau, visą darau, tai aš darau, ką noriu daryti, ir kad tenai, ir aš čia repuoju, ir bam, hauso gabalas, tai, nu, aš norėjau tai padaryti, ir man, nu, patinka sąlyginai, aš ten nesėdžiu, neklausau to rusiško muzono visą dieną, žinai, bet kažkada gal gyvenime būna kažkokių momentų, tai va, ir taip sugalvoju. Aš ir manau, kad žinai, žmonės gi tobulėja ir keičiasi, tai kažkaip tai tobulinti savo muzoną, eksperimentuoti, bandyti. Žinai... Jo, mano tas dar dalykas, žinai, kiti tipo daro tą muziką ir pirmas albumas ir penktas albumas Vienoni. Ir jungia, žinai, aišku, ten, nu, tipo, tas stilių žmogaus, bet, nu, man neįdomu taip yra daryti, nežinau, aš vieną dainą tokią padarysiu, kitą visiškai nerepo kitokią ir kažkaip, bet, nu, man tas procesas, tas darimas, tas prasmė, žinai, to viso. O lyriksai, kad blevizgom patapo, tai, nu, nežinau, gal tokie ir lengvesni paskutiniu metu buvo, bet vėl, kaip sakau, tai dabar tai turiu visiškai kitko. Ir tai, ne? Nežinau, dar kažką naujo? Jo, dar labai kažką kitokio naujo ir tokio tvirto ir taip, nežinau, jau tai pasiruošęs eiti iki galo. Nu, tai kad jaunas dar, kokio galo, iki vidurio dabar tu damaks daisi. Adidava klausė, kodėl išsiskyrė tavo keliai su Inomine? Sklido gandai, kad jūs susipykote. Ir kodėl neturi bendrų dainų su kitais žymiais Lietuvos reperiais, tokiais kaip Svaras, Lilas, Kar, Piz, Mesaja, tie geresni ir kiti. Atrodo, kad tu toks kaip atstumtasis muzikos repo industrijoje. Karpis ir tie geresni net išskirta. Kodėl neturiu bendrų dainų, tai nežinau, aš tai visą niekada nesu... kad tipo, nedaryt čia kažkaip kažką, man yra taip, kad mažai man kas patinka, ta prasme, nu... Iš atlikėjų? Jo, aš palaikau kiekvieną, ta prasme, darantį žmogų, man yra smagu, kad daro, kad ir skiriasi mūsų mintis ir tenai, mano, net priešas, žinai, muzikai būtų, bet still palaikau kiekvieną žmogų, bet aš, nu, lietuviškos tos muzikos, nežinau, nėra, kad klausyčiau, nes vis tiek, nu, kaip be būtų, viskas yra... Nukopijuota ne ta žodis, bet įkvėpta, inspiruota gal, tarkim, kad ir tas pats trepas, repas, žinai, iš Amerikos. Nu, tai aš klausysiu tą originalų, žinai, atlikėją, o ne kad šitą ir, nu, ten jie ir turi ką pasakyti ir daugiau ką, koks buvo pirma pusė klausimo. Kodėl tavo išsiskyrė keliai su Inomine? Ai, susipyktai nesusipykom, kiek aš atsimenu, jeigu gerai atsimenu. Pergalvok. Atsimenu, kad buvom pradėję koncertuoti su Lilu ir Inomine, tipo trysia, kaip grupė, toksai kolektyvas. Ir kažkaip aš kažkada nenuvarėjau į koncą dėl kažkokių priežasčių ir mane, man atrodo, praspyrė už neatsakingumą. Nu, bet tikriausiai šiaip ten mum kažkaip nėjo, nes jeigu po pirmą kartą jau tai praspyrė, žinai, tai... Nu, išmetė iš darbo tave? Išmetė iš grupės, iš repo išmetė. Nuoskauda liko? Ne, neliko.
Serbas klausia tavęs, ar turi priešų tarp Lietuvos repo kultūros atstovų? Aš nežinau, tikiuosi, kad neturiu, nu, sunku pasakyti labai tokių tiesioginių, kaip ir neturiu, aš tai sakau, visus net iš vienos pusės palaikau visus, žinai, tokius, bet galiu kitą pasakyti dalyką, taip nėra, kad ir draugų turėčiau, žinai, tai taip. Nėra, kad susirašinėja, ten bendrus gabus, taip, ten vertinti. Būna ten su vienu, kitu kažką pasirašai, bet, nu, aš neskaitau to, žinai, draugų, nu, pažįstamų tą kategoriją. Bet to kodėl nėra kažkokio, tu, ar šiaip apskritai, tu esi girdėjęs, kad ten muzikantai kažkokie tarpusavė, vat, nu, tavo stilistikos, repo ten, ar hip-hopo, ar trepo, ar dar kažkokios, nu, žinai, šakos repo muzikos, bendrautų tarpusavė, atsigerk, jeigu nors. Jo, jo, gal jau čia. Bendrautų, pavyzdžiui, ten tarpusavį, ten, žinai, ten siuntinėtųsi gabalais, ten kartu rašyti. Jo, tai čia darytų. Normali praktika, tai čia tai daug jie bendrauja ir daro tas bendras dainas ir va ta jauna karta, žinai, tai ten ir vienas su kitu, ir trečias su ketvirtu, ir penktas jau su to, kur net negirdėjęs esu niekad, žinai. Tai jo, tas dainas jie daro kartu, aš tai sakau, kažkaip man tai... Dar taip yra įdomi, aš kiek sutaręs tų fytų, žinai, nu, ten ne su tais tenai merginos išvardintais atlikėjais, reperiais, bet nu, su kitais gal mažiau girdėtai, žinai, bet man, nežinau, toksai sutari, negaliu, reikite tartis, kad jau būnu padaręs, žinai, tai tada galiu dar, jeigu susitariu, nu, tai man jau nebepatinka nieks, netinka, nebesigauna, kažkaip labai man su ta kūryba, tai aš toks... Labai didelis savo priešas ir man taip reikia daug kovot, žinai, kad gautus tas toks patogus tą terpį, kur galėčiau. Tai tu dėl to ir mėgsti vienas viską daryti? Nu, ką žinau, šiaip tai jo, man ta kūryba tai geriausia vienam daryti, bet kažkaip vėlgi tas per daug vienas ir negerai. Irgi yra negerai. Reikia žmonių, reikia bendravimo ir... Nu, palaikymas labai svarbu, su kažkuo pasidalinti mintim, aš įsivaizduoju, žinai, kad kažkas tai vertintų, tipo, kaip viskas skamba ar atrodo, svarbu. Jo, jo, tai žinoma, yra grupė, grupės nariai, žinai, tai mes tenai jau savo viduje viską patys. Kontempliuojat. Vieni klausia, koks tavo santykis su šeima? Geras. Bendraujat? Šeima. Jo, šiaip bendraujam, dabar tik nebendraujam. Minimaliai. Jo. Tavo šeima palaiko tavo kūrybinį kelią? Niekad nebuvo tokio, kad palaiko ar kažką, taip, kad, oi, čia kokia daina, ar čia kaip, nu, kaip sekas, ar jau ką čia įrašiai, žinai, nes, nu, jo, ką čia palaikyt, aš irgi kažkaip gal, nu, nesidžiaugčiau savo vaikų, žinai, nu, šiaip dar kur ta muzika normalio, kur čia repuoja apie visokius dūmus, apie viską, žinai, čia nais, tai taip toksai močiutė labai palaiko irgi jau, oi, čia jau milijonas, jau tenai, nors, jau ko nieko neįkeliu, jau rašo, žinai, jau nėra ką klausyti. Močiutė didžiausias fanas tavo? Nu, iš šeimos narių, tai jo, tokia, žinai, mama, tai tiesiog ten, ar net nekalbam, žinai, mes tokią mašiną žiūriu, tų dainų prisirašus, įsėdu, žinai, būna užgruoju, išjung, tik tai ten. Va taip, ne? Jo, nu, ne, nu, ta prasme, aš sakau, kad išjungt. Ai, jinai klausosi, o tu nemori. Nu, man tas savęs nepatinka klausyti. Tu savikritiškas esi? Jo, žiauriai. Būna rašai, žinai, įrašai, ir aš jau po to man filmas būna, aš pradu girdėti tokius, nu, tu, žinai, čiapsėjimus, taip. Jo, ten tokius. Ir aš jau po to žiūriu, jau čia dais, kad reik negert vandenį, negeriu, ten valaus tą ležuvį, jau ten, nu, per daug būna nufilmuoja, žinai, kad jau tik kažkas biški ir jau negerai, netinka, žinai. Ant tiek preciziškas esi? Būna, jeigu jau taip darai, tai jo, labai kažkaip. Geras. Amanda klausia tavęs, kada planuoji kurti šeimą? Ką reiškia šeima? Vaikai. Niekada. Nenori vaikų? Ne. Kodėl? A, nereikia man, nežinau. Nes toks galvau sakysi, nes mačiau tavo story rolką. Ne, tai ne vien tavo aš mačiau, aš visų mačiau story. Visi, kas turi vaikų. Ne, jo, mes dabar turim šuniuką mažą, tokį pašėlusi labai, tai, nu, suprantu, kad čia yra tik šuo, žinai, vaikas, tai yra, nu, žymiai ir daugiau ir to rūpešio ir to visko. Ne, lengviau, nereikia į lauką vedžioti. Tai pas mus irgi nereikia į vaiką į lauką vedžioti, irgi namuose į lovą daro. Kol kas dar, ne? Jo, bet nežinau, aš suprantu, kad, žinai, kitiems žmonėms tai, nu, čia toks jau gyvenimo pagrindinis dalykas, nu, jau kas čia gali būti, žinai, dar geriau, čia, nes tu pinigus, kažką tenai, čia daiktai, bet, nu, kas čia yra, žinai, bet, nu, va, šeima, vaikai, tavo, visas, tai ir aš nesakau, kad čia, oi, čia nesąmonė, žinai, čia koks vargas, čia kitiems yra didžiausia laimė, tai čia, nu, nuostabu, žinai, yra, bet,
man asmeniškai, nu ir va draugai mano asmeniškai, tai nu, mums nėra tame jokios laimės ir kiti, žinai, sako, ne, tai neturi, žinai, turėtum, suprastum, tenai tikrai, nu bet, nu ne, nu tipo, nu, nežinau, tiesiog tu nejauti tėvo savyje, ne? Jo, nu aš nežinau, ne, nu, nežinau, labai labai yra didelė atsakomybė, skaitau, žinai, ir turi ir finansiškai jau tikrai būt pasiruošęs pilnai, kad tu sugebėsi jau visą laiką aprūpinti ir pats turi būt pasiruošęs, čia tu augini žmogų, ta prasme, kuris gali užaugti ir žudiku būt, nu nežinau, nu ta prasme. Iš karto taip į neigiamą pusę žiūri. Nu, o gal pakeisti pasaulį, nuo plastiko išlaisvinti? Nu žudiku būdamas nebent pasaulį pakeisti. Nu žudys plastiką. Jo, bet, nu sakau, žiauriai didelė atsakomybė ir kiti žmonės matau, kaip neįvertina, žinai, ir taip kažkaip. Tai ir tų, žinai, variantų yra, kur po to gailisi, neįvertinė ir kažkaip. Nu, visai būna. Nu, čia kiekvienam asmeniškai, jo, sakau, bet man tai kažkaip. O santokos nori tiesiog apsiženinti? Ne, nenori irgi santokos, man toks irgi keistas dalykas, nu, man apskritai, kad, nu, čia, aišku, tas, kad, nu, prieš, kas čia įstatymiškai, čia prieš valstybę, kad nes, nu, ta santuoka prieš Dievą čia skaitosi, kad, nu, tipo, tai iš tos pusės man, nu, visiškai nepriimtina, nu, čia, aišku, tas bendras turtas, tenai, ten verslai, ten kažkas, tai toj vietoj, kai kažkas yra, tai jo, nu, čia kaip ir reikia, žinai, tokio dalyko, bet pas mus taip nėra ir, nu, kažkaip tai mums irgi, nu, nieko nereiškia ta santuoka, nu, čia. Tiesiog, nežinau. Kai dabar dar visi skiriasi, žinai. Nu, tai čia, jo, jo, tai čia, žinai, nesusituokęs gali įsiskirti lygiai taip pat, kaip ir susituokęs, čia nebus, kad čia, o, jau susitokėm, tai jau čia dabar manęs nepaliks, neįsiskirsim, žinai, nu, čia su tokiais mąstymais, tai čia, nu. Tai. Vilmantas klausė, kokiems savo gabalam iš senų laikų dar jauti nostalgiją? Į ką esi įdėjęs daugiausiai savęs, gabalas arba klipas? Linkėjimai. Linkėjimai Vilmantai, iš senų gabalų jaučiu nostalgiją, nu tai tas gal tau tai patinka, man toksai bus visada jau tas kūrinys, vis tiek čia nuo to taip ir prasidėjo, galima sakyti, tai. Tavo karjera, didžioji? Nu, man vien tas žodis karjera, o dar didžioji, tai. O tai kaip tavo muzikinis kelias taip pat toksai jau? Nu, jo, ką žinau. Profesionalus dainininko? Profesionalus, nežinau, aš tai žinai, skaitau, ten yra kiti žmonės baigę, ten į džiazo, ten mokyklas, iš akademijos, aš nežinau, ten moka dainuot, nu jo, va, tenai dirba, ta, žinai, nu va, jie yra karjera, pas jos yra ir ta profesionalus dainininka, žinai, nu, aš repuoju, aš darau, žinai, tiesiog. Tu tiesiog go with the flow. Aš tiesiog gyvenu ir, nu, darau tą dalyką, nu jo, čia gal iš kitos pusės irgi skaitos karjerą, čia nieko kito nedarau, bet, nu, tiesiog aš biški, nu, kitaip tą dalyką, ne tai, kad nerimtai tai žiūrėčiau, bet, nu, čia. Neišaukštini taip? Jo, taip tikrai neišaukštinu, nes čia, nu, tiesiog man tai yra kasdienybės toksai dalykas, kur, nežinau, man iš vis tą kūrybą, aš net jeigu nebeleisčiau tų dainų, nežinau, dėl Lietuvoj kažkur gyvenčiau, ar, nu, dėl kažko nebeleisčiau, neturėčiau kaip prieš net, nu, aš vis tiek daryčiau, man tai yra svarbu, tai, sakau, net, nu, įsivalai, jautiesi geriau, kaip kiti vaina pas kunigą, žinai, kokį, tai. Ar psichologą? Nu, ar va, psichologą, jo gal labiau. Klausyk, tai, o apie užsienį, tu esi galvojęs, tarkim, tokios mintys yra gyvenime buvusios, galvoju, blem, jeigu aš sugebėjau, pavyzdžiui, tiek ir tiek metų Lietuvoje pasiekti savo karjeros, va, tokios, tai gal aš užsienį sugebėčiau išvažiavęs, tai Vokietiją, Ispaniją, Angliją, tai Ameriką, buvę, nu, dėl, nebūtinai dėl to išvažiavimo, dėl to darimo kita kalba, žinai. Bet vėlgi, visat yra dar tas dalykas, kad, nu, Lietuvoj, kiek čia, žinai, yra tų kūrėjų. Ir dar, nu, jeigu to repo būtent ir dar to specifikuoti, žinai, kategoriją dar, nu, tai tikrai nėra daug tų žmonių, žinai, vienetai čia tų. Ir lengviau tikrai, kai yra mažiau ir dar galimybės, žinai, nu, ta prasme, paimk kitą šalį tenai, status tenai kokia va, UK, nu, tai belekiek tų kūrėjų, žinai, ir kiti ir tikrai gerai daro ir geriau daro už tuos populiarius, bet, nu, žiauriai didelė konkurencija ir dar tiesiog negaliu daryti angliškai, nežinau, nu, čia turėčiau pagyvent kažkiek laiko su šalyje, kur kalba, nežinau, nu, tiesiog turi, kad galėtum laisvai mąstyti, ta kalba yra žargono, daug žodžių, kad, nu, netrukdytų tau, kad mąstyto galėtum rašyti ir jo, nu, tas akcentas viską, kad kad natūraliai nebūtų dainelė vaikiška, žinai. Jo, esu bandęs daryti, bet ten, kai vietom normaliai, bet vietom kai kurie žodžiai, nu, ką žinau, tarinu ir
Jau tiek, kad, nu, nežinau, europietis. Kalba. Jo, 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 žinai, nu, netikroviškai, netikroviškai. Kelių metų pasidarėjai pirmą tatu? O, pirmą tatu, vat, man mama suorganizavo. Mama? Jo, nu, va, taip, pas mane mama. Kai... Ne, neišprašiau, pati jinai darėsi, bet iš vis, tai, nu, taip žiauriai, žiauriai lempiškai, žodžiu, pas kažkokį pažįstamą, kuris namie su savo darbę mašinėlę tenai tokį, turėjau prieš tai dar žiūrėjau. Iš kalėjimo, iš stygų gal, su gitaros stygos? Ne, nežinau, žinau. Taip, nes čia, žinai, tai va, nu senas geras bairis, mano draugelis, dešimtoj klasėj mes, žinai, ateinam, ne, iš 9, 10, 10, 11, atvaro jisai pirmą tatu ant kaklo įviniojas, va čia va, kažkokius hieroglifus, balta kiniška sriuba su vištiena. Nu. Tu, kaip tu kas šitau padarė? Nu, čia, sako, man padarė toks bičas, čia iš kalėjimo išėjo, tai dabar nahaliavo visiem dar, treniruojasi. Tai jis, kaklo iš karšoviai. Jo, labai patiko su gitaros stygą. Cak, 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 taipo, tai, kaip suprantu, 2 mėnesius kaklas puliavo. Nu, nu, užgrojo, gerai. Nu, nu, ir kol jo, kaip... pirmą, tai, sakau, dar turėjau į parduotuvę užeiti, nusipirkti tušinuko 2, žinai, tas širdeles. Ar rašalui? Kaip... Jo, jo, taip. Kof. Oh my god. Nu ir padarė man tam. O padarė. Kaip dezinfekavo? Neatsimenu, dar tais laikais. Patrink! Nereikėdavo dar dezinfekuoti tada. Savo, naminė. Toj dezinfektorius atnešiu. Iš krano tą. Nu, gal net ir nedezinfekavo dabar, galvoju. Eik tu. Nežinau. Tiesiog pliko tokį. Nenoriu, žinai, žmogaus apjuodinti, bet ne, nu, pagal sąlygas, pagal viską, tai gali būt, kad ir jo, nedezinfekavo, nežinau. Bet, bet normaliai, normaliai. Nebuvo užkritimų, puliavimų, nieko, ramiai taip nuėjo. Ne, niekada šiaip nebuvo. O čia ant rankos pasidarėjai pirmą? Ai, ne, čia aš pats darausi, spalvinu, kai nėra ką veikti. Čia pasidariau pirmą, tai va šitoje vietoje, čia jau ant viršaus padaryta net nesimu. O kas buvo? A, deimantai, 3 kažkodėl. Ką simbolizavo? Nežinau. Dar nesimu. Tai mes nepaklausim, aš jau kelių metų tau padarė. Sūnau, mama, tau šiandien sueina 3 metukai. Tu norėtum tatuiruotis. Mano mažasis deimantas. Jo. Norėčiau, mama. Gerai. Darysim tau, Gediminai, deimantus. Kodėl deimantus? Nes aš visada norėjau, kad tu būtum deimantas. Šiandien dėl 3 metai, 3. Jo, tai dėl tų reikšmių irgi, žinai, ką reiškia, žmonės klausia, tos tatuškės būna kažkaip tai... Yra reikšmių kažkokių? Arba jo, tai čia tas man toksai, nu čia visi gal ir taip žino, bet yra toksai dalykas kaip tatiruotės, yra toks dalykas kaip nakolkės, žinai, ir kai žmonės nu, labai maišo tą dalyką kaip nakolkė, tai tenai tam tikra būtent ir visą taip pat atrodantį, žinai, nu tie simboliai ir ženklai. Tas kur būna Borf Zakonį ten, nes... Jo, ir būtent, žinai, kažką va ten ir reiškia, ir jau ten jau net nebereik klaus, ką reiškia, nes būtent, žinai, reiškia. O čia yra toksai, žinai, meninis tiesiog dalykas ir ta reikšmė vėlgi gali visiškai nieko nereikšt būti gražus, tas piešinys tiesiog gali, nu, tiesiog asmeniškai pačiam kažką reikšt. Tas pats gali dalykas skirtingiam žmonėm visiškai skirtingą reikšt, žinai, ir čia tas, ką reiškia, o tai čia pasidariau paukštį, tai čia jau laimę reiškia, žinai, nu, ne, nu, čia netok, ne horoskopai. Manęs įklausė, kaip sako, ką reiškia tavo tatuiruotė šitą, sakau, laiškia, kad buvau graikiai prisigėręs. Nes kur yra, ten, žinai, bar strytas ir tu įkaliai per daug kokteilių. O, tatu salonas, užeinam. Turi ant intimių vietų, pavyzdžiui, kažkur tai. Blamba, nu, neparodysiu, bet... Ne, gal nerodyk, bet jo. Pasakyt gal gali. Nu, nežinau, čia turiu, bet, nu, ne, nu, kai intimi vietas, kai... Jo, nu, bet žemiau, tipo, kaip pilvas, bet jau ten žemiau ta vieta, kur, nu, tipo, kitiem jau nerodo, žinai, bet... Kur pasislėpia patrusiais? Jo, patrusikais, kur yra, tai... Bet labiau, žinai, gumos viršus trusikų ir dar biškai, kur jau parašyta? Sveiki, atvykę. Ne, čia iš galo toks. Ačiū, kad apsilankat. Nu, nu, nu. Kas ne, parašyta, tai Hellboy. Hellboy? Jo, jo. Ok. Čia pas man Lil Peepo tokį yra, turiu Cry Baby, turiu Hellboy, turiu širdelę. Gal čia, nežinau, kažkur. Teisingai parodė. Labai durnai, kai žiūri per telefoną, tai kitoje pusėje yra atvirkščiai užrašai, tai...
O yra dar vietų laisvų, matau, biški yra. Planuoji visą pasidengti kūną? Visą, nežinau, planuoju visą priekį, tai tikrai, tai dar čia biški viršui trūksta, čia nais dar ir pats darausi, ir žodžiu, tai jo, visą priekį, visą nugarą, kojas čia dar darau, nu jo, nežinau, visada planuoju darytis. Vat per to paties klausimas Viktorijos, kuri tituruoti buvo patys skausmingiausia ir kiek iš viso turi? Jo, tai vėl tas, kiek iš viso turi, nu tai jau neina suskaičiuoti, žinai, nėra to skaičiaus vėlgi labai labai, vien kaip bendras, žinai, visas dalykas, nu turiu visas rankas, visą priekį, visą kaklą, nežinau, bet tik tai tas skaičiaus, dažnai irgi tas klausimas, kiek, žinai, iš viso turi, bet nu viena būna atvarai, pasidarai per 3 valandas, nu tai jau čia tatiruotė, viena. Atvariai kitą daraisi didesnę, daraisi... 3 prieimus po 3, nu jo, 3 kartus va, po 3 valandas, 3 kart važiuoji. Čia 3 tatiruotės ar viena tada, žinai, irgi, nu jau, nu, tas toksai, po to bendra visuma tiesiog, tai jau to skaičiaus tai tikrai nėra, o kiek turiu, tai per mažai. Per mažai. O darysis ant bezdas taikinį kažkokį, taip pat, žinai... Rodiklę. Ant kiauš kažką. Ant sardėlės. Ne, ne, tokiose vietose. Welcome to man, Lithuania. Sakau, yra tas dar, žinai, tipo, jau kad darosi žmonės turi daug tatiruočių ir jo. Po to būna, turi dredus, žinai, nu aš ir turėjau dredus, čia muzikos dalykas, dredai, tai ne freaky vis tiek toksai dar, bet jau kiti po to, žinai, turi tos ausyse tokius, kur praplėsta jau čia dažnas, kur daug, žinai, privaręs. Akių obulį tatiruoja. Nu čia jau, bet nu, jau smarku jau tokį, žinai, jau labai, bet kalbu, žinai, kad, nu, tipo, man tas tatiruotės, tai nėra tokios ribos, nu, nedaryčiau čia kažkur ten, žinai, ar bet, tipo, bet, va, kad ir taip jau be ribų, žinai, čia belie kiek tų tatuškių, bet, nu, man vis tiek va yra, kur jau čia prisidėti ausis, čia prisikišti po odą, oi, blamba, šitas, po odą visokių, tai kažkaip, nu, ne, jau, ne, ne mano dalykas, daug tatiruočių gali būti, bet ten kažkokie jau, va, tokie, žinai, ten nagus lakuoti. Kitaip vadinasi, kūno metamorfozės, ne, kažkaip vadinasi, kai žmogus tiesiog keičia savo išvaizdą. Gal, nu, kažkaip, ne. Jam, jeigu taip geriau, tai gal geriau, bet sakau, man tai kažkaip tai, va. Kad ir tų tatuiruočių daug, bet jos ir yra jau ta riba tokia. O kuri labiausiai skaudėjo? Šita gal? Nežinau, sunku pasakyt, bet kitiem būna, žinai, neskauda tas tatuiruotės daro. Nu, man džiauriai skauda, ta prasme, nu, tai kažkiek laiko ne, bet nu, po to ir ant čia daug kur skaudėjo. Va, skaudėjo žiauriai šitus pirštus, kai darė, tai tikrai atsimenu. Pilvą irgi, bet nu, man jau tai būna, kad, žinai, atitraukia, aš tada, nu, pakvepuoju, žinai, jau matau, eina, įkvepiu, iš visų jėgų įsitempęs ir taip, drožia, žinai, ašaros bėga, žinai, daro, atitraukia, iškvepiu ir taip, nu, žiauri kankinė būna. Per kiek laiko, tai gal, aš tūnu, kai man darė atrodęs ir kai reikia, kai spalvina ar čiankojas, kai, jau, nu, žinai, spalvina linijas, platina, Aš atsimenu, man temperatūra net pakilo, kūnas pradėjo kovoti, žinai. Jo, tai visada realiai pakyla, kad pradeda tas šaltis toks spurtyti, tai visada jo pakyla temperatūra. Nu, ne, bet aš dėl to nenoriu kartuoti šitą. Tavo mintavęs nesulaiko, ne? Jo, tai aš dar, žinai, būdavo seniau ir varai iš Vilniaus, ten traukinių į Kauną, visus krateis, po to statuškas tokias. Bet visad, žinai, daro skaudas smarkiai ir aš visad galvoju, žinai, kad... Ateis tas momentas, kai jau, nu, tipo, bus pasibaigę ir jau galvosiu, kad va, jau, nu, tipo, atėjo tas pagaliau. Momentas, žinai, ir, nu, jisai visat ir ateina, žinai, nu, visat ir pasibaigė ir visat būna gerai visada. O šiaip tai man net patinka tas dalykas, kad skauda, žinai, nu, galėtų, aišku, visiems skaudėti vienodai smarkiai, bet kad kiti negali turėti, nu, daug, nu, tipo, vis tiek turi, žinai, praeitą dalyką ir ne kiekvienas nori kentėti ir man čia toksai dar simbolizavimas, kad aš, nu, galiu atlaikyti to skausmo daug, žinai, tiek fizinio, tiek. Emocinio? Jo, jo, taip kažkaip, tai užsigrūdinęs. Valerijus klausia tavęs, esi populiarus, visi žinome, ar sunku neišduoti savo merginos? Sunkiai sekasi kovoti su to dalyku? Ai, ne, tai kovotui net nereikia kovot kažkaip, ne, nežinau. Su užsibarikadavęs įsitimuose. Ir neatsakai skambučius? Ai, tai pas mane nieks neskambina, man nežinau. Nesi turės med kažkokių tai fanių ten, kur? Būna gal bepročių tų žmonių, nu, bet nu, literali būna bepročių, kur ten, žinai, jau iš viso kosmoso kažką. O šiaip tai, nežinau, kai nori žmogus, žinai, tai ir nėra sunku, kaip sakoma, nu, ta prasme, tai būt. Nesunku? Nu,
Nesunku, skaitau, žinai. Svarbu būtų to noro, būtų viskas, žinai, normaliai. Ir čia vis tiek tas toksai yra, kad ir kaip apie tą šeimą, žinai, sakau to, nesituok nieko, bet svarbiausias dalykas tas yra ryšys, supratimas, pasitikėjimas vienu kitu, pagarba vienas kitam, žinai, ir kai tie dalykai yra, tai visi tie sunku tokie, tai nebe tokie ir sunku, žinai, nu, taip, nes vis tiek pats prioritetų susidedi, kas čia, žinai, tau yra svarbu. Žodžiu, good boy esi. Tai galima tavo, kaip čia, skeletų paieškoti savo spintoje? Norėjus, galima būtų ko prisikabinti, sakai? Ai, nežinau, manau, prie visų galima būtų prisikabinti, norint. Kai būdavo koncertai, kas labiausiai... Kai būdavo koncertai, atsimintos laikus, ko labiausiai pasilgsti? Koncert. Nu, apskritai, iš paties koncų. Nu, koncų čia, mes žinai, mes visi pasilgom vieni koncertuoti, kiti eiti į koncertus. Bet kur išeit aš norėčiau, žinai, socializuotis tiesiog. Man šiandien šventė. Nu, taip, žinai, pamatyti žmonės, čia vat, mes, žinai, su tam bendravom, nu, čia jau šventė. Ten, žinai, aš jau nekalbu ten apie kino teatrus ar dar kažkur uždaros patalpose. Jo, ko pasilgau labiausiai, tai gal, nu jo, tų žmonių pasilgau, nes toksai tas ir jausmas, koncertuoja, žinai, žmonės dainuoja tas dainas, matai, akysi, ugnis dega, visi užsivedę, patys irgi užsivedę. Tos energijos, tos nuotaikos, visko, žinai, čia toksai dabar irgi ir sukritimas toksai, ir tinginystė kartais, o taip, nežinau, taip, to važiavimo, nu, viskas tas, visas ir yra toks, žinai, tas bendras komplektas, nuo važiavimo į priekį ir lengvo jaudulio, iki važiavimo atgal ir girtų kalbų, žinai. Tai... O kas tave įkvėpia kūryboje, muzikoje? Realiai viskas, absoliučiai, net va, šiandien mūsų pokalbį, žinai, gal kažkiek įkvėpia, nu, absoliučiai viskas, nes Matau. Tu... Gavlo jau, čia sėdėjom, čia kalbėjom. Daugiau nebegrįšiu pas gailį intervą. Jis klausinėjo šūdo, neįsigilino į mano temą. Mir kroka, pasivadinęs banderolę. Žinai, koks tu reperis, tu tik tai gadini repo kultūros vardą. Žinai, matau jau, toks tipo. O aš galvau, intervas pavyko? Ne, normaliai. Bet net pamiršau, kad... Kas tave įkvėpia, žinai, jo, tu taip gražiai važiavai, atsiprašau, kad aš tave pertraukiau. Tiesiog, sakau, viskas įkvėpia, nes viskas yra bendravimas su žmonėm, mintis, žinai, tas gyvenimo apskritai visi dalykai ir iš tų patirties tos minčių kartais gali ateiti ir mintis, kuri bus gal netiesiogiai, va, kad čia, kaip sakau, kad mes čia sėdėjom, kalbėjom, čia kaip kas buvo, žinai, bet šiaip kažkuo, žinai, prie kažkokios kitos minties privest, nu, tai tas mąstymas, dalyvavimas visur, žinai, va, bendravimas su žmonėm, tas kuo daugiau darysi, tuo daugiau tų minčių turėsi, kuo mažiau darysi, sėdėsi namie į sieną, žiūrėsi, tuo, žinai, bus tų mažiau ir minčių, o dėl tos muzikos, tai taip man. Mėgstami atlikėjai vis tiek, nu, žinai, tą tokį, žinai, inspiruoja, va, tas tokį žodį panaudokim, tai yra, kas patinka, tai... Įvardink kelis, nes, pavyzdžiui, nu, tarkim, jau, dabar jaunos kartos atlikėjai, kokie nors klausys tavęs, gal tu jiems patarsi, ką... Jo, dabar paskutiniu metu tai tik drilą klausau, tai iš Amerikos tai Pop Smoke'as, va, būtų, o iš UK tai tenai... Nesvarbu, vis tiek visi sukaukiam. Vis tiek visi sukaukiam, kai ten tipo vienodai viskas? Ten ne, nu, nerodo niekas veidų, nes o kodėl? Visi criminal activities. A ne? Jo, visi daro, žinai, dalykus ir pjauna žmonės. Ir apie tai dainuoja? Ir apie tai dainuoja. Taip, čia toksai nauja banga kažkai yra? Ne nauja banga. Bet čia iš gyvenimo, ar čia jie tokia agresija taip savo pareikia? Iš gyvenimo visiškai toksai. Gynybinis čia yra kažkas iš gyvenimo, kaip džiungle kažkas. Ne gynybinis čia, nu tas visas repo, žinai. Gangsta shit? Tipo East Side, West Side? Nu tas gangsta, jau, tas gangsta tai toksai, žinai, žodis gangsta, tai man, nu jau net nežinau, jisai toksai senas jo yra ir gangsta, tai toksai čia, žinai, sėdi gangsteris, čia toksai, žinai, nu ten jo kažkoks, o čia tokie, nu žinai, rajono, žinai, tokie jie ir daro tą muziką ir... O šiaip daug man pasižiūrėt, aš norėsiu klausyti, kad tu man parodytum kažką. Mes kažką, o šiaip tai mano visi miršta, žinai, turiu tokį prakeiksmą, kad visi, ką klausau, miršta. Jo, klausiau Lil Peepą, žinai, buvo mano mėgstamiausia, na, čia tikriausiai ne dėl manęs, aš labai tikiuosi, žinai, mirė Lil Peepas, perdozavo, žinai, Tentaseną, klausiau XXX Tentaseną, mirė, nušovė per mano gimtadienį. Per tavo gimtadienį? Jo. Čia kaip mašiną žiūrėjo bandą pavokti? Jo, tą, į aštuonį.
po to Juice WRLD'ą klausiau jau, kai neliko ten tą sceną, tai jau irgi tai patiko, patiko. Overdose, nu, Pop Smoke'as po to, va, tas nušovė, žinai. Tai nežinau, neturiu net savo mėgstamiausią tokio, žinai. Bijai turi? Bijau, jau pradedu tokį nerimą. Vaikinas gerai dainuoja, bet... Nu, tavo patiko daina, žinai. Supratau. Ja, nu, ne, nu, tai toks... Čia toksai curses, žinai, kur... Tavo dainas man patiko, Rolandai. Pats geriausias. Jo, sėkmės kūryboj. Žinai, dabar toks išeinu, tai į gatvę traukinys, liktai niekada nevažiuodavo, sunkvežimis. Jo, bet nu matai, tenai taip atsitinka, kad jie irgi štatos jau ten kaip pramuša, ir jau kaip pramuša tikrai smarkiai, tai ir tų pinigų daug, ir tų pagundų daug, ir visko, ir kiti, žinai, dar tą gyvenimą gyvenantis kitokį, ir tų narkotikų daug, ir visko daug, ir taip kartais ir per daug, va, būna, žinai, kiti, va, nepasisaugo, va, iksą nušovė, žinai, tenai irgi, kas čia, tipo, kad savo tam hometown'e būna, bet, nu, va, vis tiek atėjo kiti debilai. Didesni. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Klausyk, trys dalykai, be kurių tu negalėtum gyventi. Vanduo, dūmai ir seksas. Nežinau, negalvojęs net sakiau. Nu, bet nuo širdžiai, man atrodo. Jo, PlayStation dar galėtų kažką pakeisti. Gal vietoj vandenio. Paimtum pleistaką. Be vandens tikrai gali 7 dienas būti, be PlayStation'o 2 jau labai sėkti. Ne, ne, ne. Ačiū to labai už pokalbį. Klausyk, aš norėčiau, kad mes dar atliktumėm su tai užduotėlę lengvą. Padarytumėm nedidelį skambutį. Pabandom paskambinti kokiai nors žinomai dainininkiai šiuolaikinės pop scenos ir pabandykim pasiūlyti duetą. Tu sakėjai, kad tu sunkiai tau sekasi kurti su kažkokia muzika, tu toksai individualus esi. Gali tai ir pasigės kažkas individualistas, bet žinok, tau mzos mane pripirai topšė. Jo, tai kažką pagalvosiu, o kam skambinsim. Tu turi telefono numerį, pavyzdžiui, Natalijos Bunkės? Aš turiu, man atrodo, 4 telefono numerius. Jos? Ne. Visus 4. Ne, savo telefoną turiu mamos, draugės, močiutės ir vadybininkės. Rimtai? Jo, aš nesinaudoju telefonu. Va toks tu, va tiek tu draugų turi? Ne, tai aš draugų kitur turiu. Supratau. Kas kalba telefonu šiais laikais? Tai gerai, padaryti bendrą gabalą su Natalija Bunkė. Tokia ta užduotis. Tu turi savo telefoną? Jo, turiu. Surinks jos numerį, aš tau padiktuosiu. Aš tikiuosi sąskaitą turiu. Gerai, koksai būtų. O tai prikolas to tipo, kad jinai nesutinka. Sutiks ar nesutiks, pasižiūrim. Labas. O po to pasakom, kad čia neištikrųjų. Aš pasakysiu, aišku. Aš galėsiu, nu taip, aš prisijungsiu prie tas. Jo, tai okei, kažką pakalbėsim, nu bandau sukt. Natašką, linkėjimai tau. Karsia kalbėjai. Klausau? Labas, Natalija, ar netrukdau? Labą, nu, dirbu biškį, bet dirbu. Ai, nu tai aš trumpai tada. Žodžiu, čia toksai medmanis skambina, nežinau, tikriausiai žinosi. Labas. Jo, labas. Žodžiu, taip čia nais, aš kažkaip tai vis pastebiu tave ir tas dainas, nežinau, norėčiau pasiūlyti tokį dalyką, kažkaip padaryti kartu kaip ir kūrinį. Man seniau kažkaip gal nepatikdavo vis tiek skirtingos tos scenos, nu mūsų ta muzika, bet dabar vis tiek tokie laikai, kaip kažkaip nežinau, ir ta muzika visa panašiai, ir tie atlikėjai daro kažkaip, tai toksai būtų kaip ir variantas, kažką nežinau tokio. Kažką galėtum gal ir... Jo, kažkaip tai taip amerikietiškai norėtųsi, kažką gal ir tu kažkiek galėtum parepuoti truputį. Aš žinai ką, aš kažkaip dabar galvoju, nu man kažkaip po mamą sudavanojimu irgi vienas reperis, taip kažkaip sako, davai, sako, padarom. O kas čia toks? Kas toksai? Kas čia toksai siūlė jau pirmas? Lemba, labai tatūruotas visas, kaip jisai. Tai ne aš, kas dar čia yra? Kaip jis vadinasi? Ne, žinok, nu... O tu kartais netatiruotas? Tai aš ir esu tatiruotas. Tai tu, tai, bet tai, o ne tu kalbėjai su Linu? Ne. Su, nu, iš Open Play'o.
Nu, ne dėl dainos. Ne, man tada kažkas kitas. Nu, ja, nu viskas tvarko, viskas tvarko. Jo, tai sakau, jo, tai, norėčiau kažką taip amerikietiškai kažkaip pasiūlyti, va gal ir tu kažką galėtum ten dabar Amerikoje, va ir Cardi B, žinai, kažkiek taip tokio, tokio noris iš viežių įnešti jaunimui tokios muzikos, kažkokio taip dviesio užšoktume normaliai, gal ką tu manai apie tai? Visai, žinot, aš tai visai už. Reikia tik gabalo gero, žinai, kad būtų prikolinai. Kad būtų kažkaip taip, nu, vat, netikėtai, man, žinai, aš šiaip suprantu, apie ką tu kalbė amerikietiško, žinai, bet Rusijai pastebė, žinai, kaip būna irgi kažkokie tie reperiai pasidaro su pop kažkokia atlikėja, žinai, nu, ir kažkaip visai paėmė. Pavyzdžiui, tai, pavyzdžiui, būna tas, žinai, Zivert, man atrodo, su Bastagi padarė. Zivert, jo. Čia dabar perėmė vadybininkas, Rolandas toks Mackevičius. Aš pat... Oi, bet aš galvoju, čia bus nepastavo kažkur, žinai. Bet galvoju, man, aš nepanau, kas po mano apdovanojimo, kuris, bet iš galvos išgaravo, dirbu dabar klijuoju, prasite atikėti. Nu, nepyk, kad mes tave atitraukiam nuo darbo. Šiaip... Sūkas. Atleisk. Ačiū tau labai už gražų pokalbį, klausyk. O aš met mani paskambinsiu, nifiga čia, bus, nieko čia nebus, čia nebaės. Jeigu ką, aš čia ir filmuosiuosi klipę pas jūs tada irgi, aš būsiu gitarą. Gerai, šviesiakas būsiu. Gerai, tai viskas, gerų darbų, ačiū tau už pokalbį, linkėjimai. Viso, ten. Bravo. Aplausimendu. Nu va, dainelę turim, jeigu ką. Šilnuolis. Sen, nu Lietuvos basta būsi. Bravo, ačiū labai. Lietuvos basta Iron Vytas. Lietuvos Iron Vytas. Basta, jisai, tai, nu jo, gangsta reperis. Kaip tau, tai... neprailgo? Ne, normaliai. Gerai, gavosi.